Sveiki, bičiuliai, su jumis kaip ir kiekvieną savaitę dar viena autoplius.lt paruošta naudoto automobilio apžvalga ir aš Gintenis. O šiandien jums papasakosiu apie nedidelį, bet pakankamai prabangų modelį iš Mercedes-Benz gamintojo gamos. Tik prieš tai priminsiu, kad prenumeruotumėt mūsų kanalą ir spaustumėt varpelę esantį šalia, tada mūsų video galėsit pažiūrėti iškart po įkėlimų. O modelis, apie kurį pasakoju šiandien, vadinasi Mercedes-Benz CLA 180. Jis pagamintas 2016 metais, po kapotu turi 1,5 litro darbinio tūrio dyzelinį varikliuką su 109 arklio galiom, greičių dėžė mechaninė, varomi ratai gaila, bet priekiniai, tačiau tokių automobilių būtų galima rasti ir su 4 varomų ratų pavara. Na, o išmetamas CO2 į aplinką siekia 104 gramus vienam kilometrui. Tai yra pirmoji CLA modelio karta, ji buvo pradėta gaminti 2013 metais ir gaminta 6 metus iki pat 2019-ųjų. 2019 metais išėjo jau antra šio modelio karta, kurią, na, naują vis dar galite įsigyti naujų Mercedes pardavimų salonuose. Na, skirtingų variklių, su kokiais galėtume atrasti pirmos kartos CLA, yra netgi 16. 11 benzininių, 5 dizeliniai. Pats silpniausias, na, yra toks, kokį šiandien ir turim, 1,5 litro dizeliukas su 109 arklio galiom. Pats galingiausias jau bus 2 litrų twin turbo su 375 arklio galiom. Bet aišku, toks variklis jau bus montuojamas į CLA AMG 4.5 modelius. Žiūrint į automobilio kėbulą, na, man peršasi mintis, kad tai galėtų būti puikus pasirinkimas tiems, kas nori nedidelio miesto automobilio Mercedeso, bet A klasė paprasčiausiai yra truputį per maža. Atvirai pasakius, šitas automobilis man net ir atrodo žymiai geriau negu A klasė. Toks elegantiškas, paprastas, stilingas, bet visiškai neiššaukiantis. Kaip tikras Mercedesas. Pažvelgus į kėbulą iš šono, puikiai atsiskleidžia jo formą. Toks automobilis galėtų būti 4-durų sedanas, o gal, na, pagal formą turėčiau sakyti kupė, ir 4-durų universalas, kokį matome šiandien. Ir toks universalas turi savo atskirą pavadinimą, jis vadinasi Shooting Brake. Atvirai pasakius, man toks netgi atrodo gražiau negu sedanas. O toliau, na, turim tamsius originalius 18 solių ratlankius, keletą chromo apdailų, kurias su mielu noru aš išnaikinčiau. Ir vėlgi, nieko iššaukiančio. Galinė dalis būtent universalo kėbulė man turbūt atrodo gražiausiai. Man labai patinka, kad galas nėra tiesiog nukerstas, kaip pavyzdžiui daugumoje Volvo, bet nuožulniai nueina žemyn, atrodo labai stilingai. Toliau, turim gražų spoileriuką, sodriai raudonus žibintus ir, na, duslintuvų imitacijas, už kurių yra mažyčiai duslintuviukai. Įsėdus į vidų, kaip ir iš išorės, automobilis atrodo elegančiai, stilingai, na ir iš pirmo žvilgsnio tikrai kokybiškai. Pačios sėdynės patogios, minkštos, prilaiko iš šono, tai manau posūkiuose tikrai neišviršiau. Tik tai vienintelis dalykas, tai man gal truputėlį trūksta vietos į šonus, bet aišku, tiek rankom, tiek kojom, bet tai yra kompaktinės klasės automobilis ir stipriai, aišku, tos vietos čia tikėtis nereiktų. O detalių kokybę mes toj pažiūrėsim, tai, na, tokia ne visiškai mersiška, truputėlį yra minkštumo, bet tikrai nėra įspūdingai minkšta, čia aišku kieta plastmasė, o čia jau prasideda labai kietos. O surinkimo kokybė? Na, surinkimo kokybė nebloga. Multimedija iš tikrųjų nėra labai didelė, bet čia minusų nedėsiu, jos dydžiai iš tikrųjų užtenka. Pagrindinis minusas turbūt yra tas, kad ekranas vis dar nėra jautrus lietimui ir viskas valdoma štai čia esančių ratukų, bet to valdymo bijo tikrai nereiktų, nes Mercedesas yra pakankamai gerai tai išdirbęs, viskas randama lengvai, valdoma lengvai, jokio lago čia tikrai nėra, tai viskas kaip ir turėtų būti tvarkoj. O pats ekraniukas nėra padėtas per aukštais, pakankamai žemai, tai visiškai netrukdo matomumui per priekinį langą. Tik vienas dalykas, kuris man dar truputėlį užkliuvo, tai įsijungus navigacija man lyg truputėlį pritrūko raiškos. Ir čia yra turbūt vienintelės vietos, kur galėčiau prisikabinti. Tai dydis, lietimų jautrus ekranas ir raiška įsijungus navigacija. Po multimedija dar turim keletą greitųjų mygtukų, kurių ten dalis numes į keletą pagrindinių meniu, du skirti padėti arba pakelti telefono ragelių ir aišku perjungti stočiai. Dar žemiau turim oro kondicionierių. Net ne klimato kontrolę, o kondicionierių. Visgi komplektacija šitam automobiliui yra, na, šiek tiek skurdoka. Tai vienas ratukas temperatūrai, kitas ratukas pūtimo intensyvumui ir
Turbūt tiek žinių, viskas labai elementaru. Vairuotojo rodmenys šį kartą irgi yra analoginiai, spidometras, tachometras, temperatūra ir kuro likutis, bet vidury dar turim ir labai geros kokybės spalvotą informacinį ekraną, kuris valdomas štai čia esančiais ant vairo mygtukais. Ir tame ekrane iš tikrųjų galima rasti pakankamai daug informacijos nuo greičio iki ekonomiško vairavimo ir taip toliau. O vairas man iš tikrųjų patinka, nes jis yra mažas, ypatingai šitos vietos man patinka apsiūtas oda, malonus lietimui ir labai lengvai sukiojasi. Dabar pažiūrėkime į dėtuves, kurių iš tikrųjų nėra labai daug. Duryse turim po, na, mane nustebinusią didelę pakankamai dėtuvę. Toliau turim vieną dėtuvėlę vietoj peleninės, čia dar yra ir 12 voltų jungtis. Turim du podelių laikiklius, kurie, na, šitą dalyką išėmus galėtų tarnauti kaip dėtuvė, nes net nežinau, kur įsidėti savo telefoną iš tikrųjų patogiai. Tada turim porankį su dviem USB jungtimis, labai negilus. Ir turim bardakėlį, kuris, na, yra maždaug tokio dydžio kaip šita knyga. Ir viskas, dėtuvės tuo ir užsibaigė. Tai gale, kaip visuomet, sėdžiu už tokios pozicijos, kokioj aš vairuoju, tai situacija, na, atvirai pasakius, yra prastoka, nes mano galva, nors ir nesiremia į lubas, bet jau liečiasi, tai lieka kokie turbūt, na, milimetras ar du, mano kojas remiasi į sėdynę ir man sėdėti jau nelabai patogu. Toliau, turim pakankamai nemažą transmisijos tunelį ir siaurą sėdynę, tai trysę sėdėti nelabai čia norėčiau, net nesvarbu, kurioje vietoje sėdėčiau. Porankio neturim, turim vieną dėtuvėlę, 12 voltų jungti, o kadangi komplektacija iš tikrųjų labai skurdi, tai neturim net kišenėlės už nei vienos sėdynės. Žiūrėkim į langą, o langas atsidaro iki pat apačios. Dabar pažiūrėkim ir į bagažinę, jos talpa 495 litrai, pati bagažinė nėra elektrinė, nes komplektacijos skurdoka. Dydis lyg ir neblogas, tačiau pati įdėjimui skirta vieta šiek tiek siauroka dėl štai šių vietų, tai kelt kažkokį krovinį gali būti sudėtinga, juolab ir kampas čia yra didelis, tai ir ištraukto krovinį gali kilt problemų. Bet dugnas yra dvigubas, čia turim žiauriai daug vietos pasidėti kasdien važiuojamiam daiktam, dar turim ir tokį prijomą, tą dalyką pastovi turim Mercedes'ą ir jis yra labai geras ir patogus. Toliau turim vieną dėtuvėlę šone, keturis tvirtinimus sunkiam kroviniui, turim porą kabliukų pirkinių krepšelėm, na ir iš esmės daugiau nieko, bet dar atlenkim sėdynės ir čia kartais gali iškilt problema, jeigu esat bent jau tokio dydžio kaip aš. Atlenkiam sėdynę, ji atsitrenkia į priekinę sėdynę, tada aš turiu patraukti savo sėdynę į priekį ir tik tai tada nusilenkia sėdynės. Bet aišku, faina tai, kad jas nulenkus, dugnas tampa visiškai lygus ir tada galim kažkokį krovinį kelią labai lengvai nustumti iki galo. O super dėdės apie šį salą sakė štai ką. Chromo apdailos detalės bėgant laikui praranda savo blizgesį ir pradeda atsilupinėti. Kartais nublunka žibintai, taip pat genda dienos diodai. Pasitaiko parkavimo jutiklių gedimų, dažniausiai kalti nekokybiški instaliacijos laidai. Genda elektra valdomų šoninių veidrodėlių valdymas, pasitaiko šildomų sėdynių gedimų, originalūs amortizatoriai laiko maždaug 100 tūkstančių kilometrų. O pačio automobilio išlaikymas ir priežiūro brangus. Automobilio valdymu iš tikrųjų esu labai patenkintas, jisai pakankamai kietas, stabilus, važiuoklė puikiai klauso mano vairų perdodamų judesių, vairas sukiojasi lengvai, jaučiuosi manevringas, visur galiu įlyst ir iš tikrųjų manau, kad su, na, pasirinkus aišku teisingą variklį tokią modelį, tai užmiesčio keliukuose galima būtų apturėti labai labai smagų laiką. Komfortas jau visiškai atskira tema. Ir gilesnės duobės gulintis policininkai ir ypatingai mažieji gulintis policininkai, tai stipriai duoda smūgį į kėbulą. Aišku, iš kėbulo tas smūgis jau tenka vairuotojui arba keleiviui. Tai jeigu žiūri tokį mersą, prisiklausė ir prisiskaitė pasakojimų, kad Mercedes'as labai komfortiškas automobilis, tai iš esmės taip ir yra. Mercedes'as labai komfortiškas automobilis, tik ne šitas. Prieš pasakydamas sąnaudas priminsiu, kad važiuojam su 1,5 litro darbinio turi dizeliukų su 109 arklio galiom. Tai borto kompiuteris rodo, kad paskutinių 54 km sąnaudos yra 5,5 litro mieste. Tai aš manau, tai yra puikus rezultatas, bet aišku ir važiuojant su pakankamai silpnu automobiliu. Kas liečia trauką, pabandykim. Trečias bėgis, 40 km per valandą, nuspaudžiu dugną. Nu, reikia luktelt. 60, 70, na vat, tokia ir trauka, tai sakykime, užmiesti lenkiant turbūt reikės susimažinti bėgį, mieste traukos turėtų būti plius minus pakankamai.
Greičių dėžė šį kartą turim mechaninę, neautomatinę. Ji yra 6 pavarų, kas yra iš esmės pakankamai gerai, nes 6 bėgis jum taupys kūro užmestį, važiuojant didesniais greičiais. Automobiliai eina 6 metai, tai pavaros jungiasi labai lengvai, sankaba švelni, visiškai nejautri, tai manau net pats jauniausias vairuotojas galės be problemų pavairuoti, bet toks aišku automobilis gali būti ir su automatinė greičių dėžė, tai jos absoliučiai nereikia bijoti, nes Mercedesai gamina geras automatinės greičių dėžės, bėgius jungia švelniai ir manau, kad važiuot būtų netgi stipriai maloniau negu su štai šitą mechaninę. Kas liečia matomumą, tai priekyje viskas labai gerai, veidrodėliai nėra milžiniški, bet jie ir nėra labai maži, tai per juos viskas matosi puikiai, priekinis langas pakankamai didelis, šitas veidrodėlis nėra per žemai, tai irgi nėra nematomumo zonos, bet galinis langas yra mažokas, statramščiai pakankamai platus, plus galinių sėdynių atlošai yra pakankamai dideli, tai visa tai iš tikrųjų šiek tiek blokuoja vaizdą per galinį langą. Bet apie to viskas gerai. Na, kas liečia garso izoliaciją, tai ji yra gera, kiek gera gali būti kompaktinės klasės automobilio garso izoliacija. Jeigu tikitės, kad čia bus kaip S klasės Mercedes'e, tai toli gražu taip nebus, nes kartais girdisi ir tai, kas vyksta už lango, ir balos pervažiuotos, ir variklis, jeigu turime aukštesnės apsukas, bet paėmus bendrai, viskas iš tikrųjų yra tikrai neblogai. Na ir pabaigai, ar verta pirkti pirmos kartos Mercedes-Benz CLA? Na, jeigu važinėjate 3 arba 4, ieškote komforto ir nors truputį praktiško automobilio, tai visiškai neverta. Tačiau jeigu važinėjate 1 arba 2, mėgstate stabilų važiavimą ir norite būtent premium produkto, tai manau, kad tai gali būti tikrai geras sprendimas miestui. O iš mūsų šiandien tiek, aš jau su jumis atsisveikinu, ačiū, kad žiūrėjot, neužmirškit užmest laiką, jeigu patiko video ir susimatom maždaug po savaitės. Iki!